Dar visai nesenai Autoplius.lt apžvalgoje matėte pirmąjį Audi automobilį varomą vien tik tai elektra. Šiandien pristatom jums dar vieną pionierių. Štai čia Jaguar I-Pace. Pirmasis Jaguaras varomas vien elektra. Jaguaras, apie kurį pasakojam šiandien, I-Pace, pagamintas 2018 metais, po kapoto aišku vidaus degimo variklio nėra, baterijos yra sumontuotos dugne, 90 kWh talpos ir teoriškai vasarais gali nuvažiuoti bent jau 400 km, varomas visais ratais ir turi net 400 arklio galių. Tai yra pirmoji ir vienintelė I-Pace karta, kuri būtent ir prasidėjo 2018 metais, antroji karta vis dar neišėjo, o šiemet pasirodė šito modelio faceliftas. Tokį modelį ir galėtumėte rasti su vienintelė 90 kWh baterija. Su štai tokia baterija šiltą vasaros dieną, na, galėtumėt nuvažiuoti nuo 400 iki maždaug 470 km viena įkrava. Tuo tarpu štai tokią žiemos dieną, na, tikėtina, kad galbūt pasieksite 300 km viena įkrava, bet Lietuvoje, ko gero, ir tai jau nėra taip blogai. Taip pat modelis gali būti dviejų versijų, turėti kaip šiandien 400 arklio galių arba truputėlį mažiau 320. Šis modelis 2018 metais dalyvavo Euro NCAP saugumo testuose, nenustebinsiu, pasirodė puikiai ir pelnė maksimalų 5 žvaigždučių įvertinimą. Geriausiai pasirodė apsaugodamas viduje sėdinčius suaugusius keleivius. Tai jeigu ieško šito saugaus ir toli važiuojančio elektromobilio, užsukite į autoplius.lt. Modelis nėra dažnas svečias Lietuvos keliuose, bent jau kol kas. Tai ir portale turi maždaug apie 20 skelbimų, bet yra tiek viena versija, tiek ir kita versija, tai užsukit, pasidairykit. Pažvelgus į automobilio kėblą, jis man atrodo toks lyg tikras Jaguaras, piktas, agresyvus, bet labai elegantiškas. Priekyje turime siaurus žibintus, ledinius, toliau turiu milžiniškas grotelės, man labai patinka, kad jose nėra jokio chromo, o šonuose esančios angos yra funkcionalios ir padeda praeit orui ir taip pat turim vieną angą štai čia, kuri išleidžia orą štai čia per viršų, tai pagerindama automobilio aerodinamiką. Automobilio ilgis 4,68 m, tai jis nėra mažas, bet tikrai nėra toks jau labai ir didelis. Aukštis nuo žemės šiek tiek daugiau nei 17 cm, pakankamai standartinis SUV tipo automobilio aukštis. Iš detalių čia daug nieko nesimato, nes turim maskuojančią juodą spalvą, bet štai čia apačioje turim gražų užrašą Jaguar. Šone iššokančios rankenėlės, panašios kaip Tesla, įdomu kaip čia sugalvojo. Turim tonuotus langus ir man gal šiek tiek pritrūko stogo bagažinės laikiklio. Na, o gale turime didelį ir stilingą spoilerį, kuris dar labiau pagerina automobilio aerodinamiką. Keista, kad gale neturime valytuvo, tai gali kartais užknisti, kai automobilis bus apsnigtas ir reikės nuvalyti langą. Toliau, štai čia turime taip pat ledinius žibintus, kuriuose kaip ir priekyje galima rasti mažytį ir dailų jaguariuką. Ir bene stilingiausia dalis gale, bent jau man, tai yra šitas seksualus difuzorius. Kuriant interjero dizainą kaip ir kėbulą, akivaizdžiai buvo padirbėta iš esmės, nes čia, na, jaučiuosi tikrai kaip Jaguarė. Čia ir sportiška, kas sportiškumo ko gero duoda man įrėminančios sėdynės ir toks sportiškas vairas, iki ko mes dar daisim, bet čia taip pat ir kvepia prabanga, nes čia turim 1, 2, 3 didelius ekranus ir dar turim 2 mažiukus netgi ekranus, kurie mums padeda valdyti, bet iki ko mes dar irgi daisim. Interjero spalvos man labai patinka, tamsios lubos, tamsios sėdynės, tamsi centrinė konsolė, aišku turim šiek tiek ir sidabrinės spalvos apdailų, kai kur juodos blizgios spalvos apdailų, mano galva čia viskas suderinta puikiai, bet privalom pasižiūrėti ir į medžiagų kokybę. Tai čia pakankamai minkšta. Čia taip vidutinio minkštumo medžiagos, lyg ir norėtųsi alkūnėm, kad būtų truputį patogiau. Čia gan minkšta, čia taip pat, panašu, kad viskas aptraukta minkšta medžiaga. Čia, aišku, truputuką kietesnės plasmasės, bet jos panašu, kad netraška. Pažiūrėkim kaip čia. Surinkimas labai geras. Nors tai yra bene viena iš pačių negausiausių šio modelio komplektacijų, sėdynės jau yra pakankamai sportiškos, prilaiko iš šonų, labai gerai rėmina tiek mano nugarą, tiek mano šlaunis. Jos, aišku, turi daugybę skirtingų padėčių, bet kaip jau supratot, yra valdomas ne elektra, o rankiniu būdu, dėl to jos, aišku, neturi ir atminties. Vienintelis dalykas, kas yra valdomas elektra, tai yra galinis atlošas, kas, na, jau yra šis tas. Taip pat sėdynės yra šildomos, šildymas turi 3 skirtingas padėtis, išbandžiau tik tai pirmą, o man jau dega užpakalis, tai neįsivaizduoju, kaip būtų su trečia padėtimi. Na, o prabangiose, aišku, komplektacijose tokio automobilio sėdynės dar papildomai bus ir ventiliuojamos, kas būtų labai pravartu vasarą. Bet šiaip su jam situacija gera, patogią vairavimo poziciją radau labai greitai, tai čia praktiškai neturiu ko skųstis. Multimedija plačia ekrane, tokia jau turėsim standartiniai modelio komplektacijų, tai yra gerai, nes visgi tai yra premium segmento automobilis. Čia yra visos reikalingos funkcijos, kurių iš esmės nevardinsiu, bet nuo navigacijos iki Apple CarPlay, Android Auto, tiesa pastarieji veikia tik su laidu, bent jau 2018 metų modelyje. Vizualizacijos ryškios ir gražios, veikimo greitis geras ir jeigu reiktų kažkur tai prisikabinti, tai ko gero prisikabinčiau prie to, kad iš pirmo karto sunku galbūt rasti vieną ar kitą elementą, bet tai nebus problema, ko gero jau po pirmų 3 dienų pripratus prie automobilio. Juolab apačioje turim dar ir greitųjų pasirinkimų, kurie mus permeta į vieną ar kitą meniu ir padeda rasti tą vietą, kurios mes ieškam. Tai žodžiu, čia viskas iš esmės yra labai gerai. Na ir dabar, kaip visada, trumpai apie galinio vaizdo kamerą. Tai ji bus jau standartiniai tokia modelio komplektacijai, bet kadangi, kaip minėjau, komplektacija truputėlį skurdoka, tai čia turim paprastą galinio vaizdo kamerą su juostomis, kurios sukasi iš šonų sukiojant vairą. Kameros raiška yra tiesiog nuostabi Ultra HD 4K ir taip toliau. Šį kartą dar turim ir parkavimo jutiklius priekyje bei gale. Jie bus jau standartiniai automobilio komplektacijai, o labai gerose komplektacijose šone dar turėsim ir 360 laipsnių kamerą, kas dar palengvins, pavyzdžiui, parkavimas. Antrasis ekranas, apie kurį kalbėsim, yra skirtas klimato kontrolės valdymui. Pagrinde šone mes turim ratukus, su ratukais mes galim reguliuoti temperatūrą, įspaudus ratuką reguliuojasi sėdynių šildymas, na, o patraukus tą ratuką jau reguliuojasi pūtimo intensyvumas. Aišku, dar čia yra ir protingas klimatas, kuris viską galėtų padaryti už jus, bet tai tinka ne kiekvienam vairuotojui. Kas liečia valdymą, jis pakankamai patogus. Ne toks patogus, kaip būtų su fiziniais mygtukais, bet tikrai ne toks prastas, kaip, sakykime, Peugeot automobiliuose, kuomet viską turim daryti per ekraną. Bet kokiu atveju šis ekranas dar mums gali pasitarnauti ir kaip, pavyzdžiui, muzika, padedantis perjungti ekranas, jeigu pasileidę esam tuo metu iš savo telefono, ar atlikti dar keletą pagrindinių funkcijų. Na, o trečiasis didysis ekranas, skaitmeninis, koks ir turėtų būti premium segmento automobiliai, yra skirtas vairuotojui. Čia matom visą važiavimui reikalingą informaciją, įkrovas informaciją, vienoje pusėje matom navigaciją. Taip pat keičiant važiavimo režimus keičiasi ir pačios vizualizacijos. Nežinau, informatyvus, ryškus, patogus, gal netoks geras kaip, pavyzdžiui, Audi ar Mercedes-Benz automobiliuose, bet tikrai pasirinkčiau šitą ekraną vietoj naujų BMW skaitmeninių ekranų. Tai taip pat yra ir vienas iš modelių, kurio pavara persijungia ne su svirtimi, o su keletu pagrindinių mygtukų laikant stabdį ir perjungiant. Mano galva, taip yra gerokai patogiau, nes čia atsiranda daugiau vietos ir tai yra prevencija mėgstantiems vairuoti štai taip, nes čia kur rankos pasidėti nėra, todėl abi turbūt norėtųsi tikėti, kad laikysit ant vairo. Pats vairas šiek tiek gal storokas, bet truputėlį net išneštas į vairuotojais, man gražiai atrodo, malonus lietimui, gaila, kad nėra šildomas, bet vėlgi ne pati geriausia automobilio komplektacija. Jis taip pat ir multifunkcinis, dešinė pusė valdo adaptyvų autopilotų ir juostų palaikymo sistemą, kairė pusė valdo multimediją. O jeigu, pavyzdžiui, jums skambina kažkas ir atsiliepiate, čia dar papildomai užsidega 2 lietimų jautrios vietos, tai yra žalias ragelis arba raudonas, kurio iki tol neturit. Ir čia yra, ko gero, didžiausias multifunkcinio valdymo minusas, ką tik paminėjau, kad čia nėra fiziniai mygtukai, dauguma yra tiesiog lietimui jautrios vietos, na, kurios niekada nebus taip patogu, kaip paprasti fiziniai mygtukai. Na, o dabar dėtuvės. Tai duryse turim lyg ir po vieną tokią vietelį įsidėt buteliui, nežinau ar labai dideliam, ir truputį vietos daiktam, ne pačio didžiausias dėtuvės duryse. Tuo tarpu porankis labai didelis, labai gilus. Čia yra 2 USB jungtis, micro SD kortelį dėt vieta ir 12 V jungtis. Štai čia turime 2 podelių laikiklius, tarp jų patogi vieta įsidėti telefonui, dar viena patogi vieta įsidėti telefonui yra štai čia, dar viena, kur galit vieta įsidėti telefoną, yra štai čia, ir jeigu turit 4 telefonus, paskutinį, ko gero, galėsit įsidėti štai čia. Dar viena dėtuvė yra skirta akiniams ir aišku, turim pagrindinę dėtuvę štai čia, kur yra nei baisiai maža, nei baisiai didelė. Keletas daiktų tilps. Na, dabar atsėdau galą pažiūrėti, kiek vietos turime. Čia sėdžiu pats už savęs, taip kaip vairuoju, priminsiu, mano ūgis 1,84 m, tai kojom vietos yra sočiai, galvai vietos, gal ir negaliu sakyti, kad sočiai, bet prie lubų liečiasi vos mano plaukeliai, tai reiškia, čia sėdėti patogiai tikrai galėčiau ir ilgesnį kelią. Kas gal ne taip patogu, tai dugniai yra sumontuotos baterijos, dėl to mano pėdos yra aukštai ir tokie sėdėsina pakankamai statoka, tai prie to turbūt reikėtų priprasti. Tryse čia važiuoti tikrai nenorėčiau, nes sumažėja vietos tiek šoniniam keleiviam, tiek ir man čia nei keliam labai daug vietos nėra, nei pėdom, nei ypatingai galvai, nes ištiesęs nugarą turėčiau sėdėti štai taip. Toliau, turim langą, kuris atsidaro keista. Beveik iki pat apačios, bet aš jį uždarysiu, nes šiandien yra žiauriai šalta. Už kiekvienos sėdynės turim po kišenėlę. Štai čia galėtų būti 3. ir 4. klimato zona, bet aišku mes jų neturim. Vietoj to turim 2 USB jungtis, vieną 12 jungti voltų, porankį su 2 patelių laikikliais ir vietelę sunkiai atsidarančią, kur galim įsidėti gal kokį telefoną ar popieriaus lapą. Tada turim ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimus su dangteliais, kuriuos aš jau pamečiau. Na ir daugiau čia turbūt nieko neturim, nes sėdynės atsidaro tik iš 2 dalių, tai kažko ilgo vežti negalėtume. Ir daugiau jokių ypatingų funkcijų aš čia nerandu. Bagažinės talpa 505 litrai. Lyginant su pagrindiniais konkurentais, pavyzdžiui, BMW iX, bagažinės vienodos, jėts kokia sunki. Bet jeigu lygintume su, pavyzdžiui, to paties segmento Audi e-tronu, kuris turi 660 litrų bagažinę, na, tai čia jau yra šiek tiek skurdoka. Beje, jeigu norit pamatyti e-trono apžvalgą, spauskit ant kažkur esančios nuorodos. Štai čia turim lygų dugną. Atidarius pirmąją dalį turim kaip tik tiek vietos, kiek reikia mūsų įkrovimo laidam. Toliau, kampuose turim tvirtinimus sunkiam kroviniui. Toliau turim porą atsilenkiančių kabliukų, kurie yra labai geram aukšti, tai tikėtina, kad bulvės ar padažai neišbirės. Turim štai tokį tvirtinimą, štai čia, 12 voltų jungti ir atsilenkiančias sėdynės, kai jos atsilenkia, dugnas tampa lygus, todėl ko gero kažkokį tai krovinį stumti sudėtinga tikrai nebus. Šiaip praktiška ir patogi bagažinė. Na, o priekinės bagažinės talpa 27 litrai. Palyginimui, Tesla Model X priekinės bagažinės talpa 180 litrų. Tai tiek. Na, o dabar keletas šiek tiek dažniau pasitaikančių problemų. Pasitaiko atveju, kai tiesiog neatsidaro krovimo jungties dangtelį. Taip pat yra pasitaikę atveju, kai priekinėje bagažinėje kaupėsi vanduo. O kai kurie savininkai minėjo, kad susidūrė su problema, kai automobilio baterija nepriima didelės krovimo galios. Pavyzdžiui, 50 kW įkrovimo stotelėje automobilis krovėsi vos 7–10 kWh gale. Žinot, porą dienų važinėdamas su šito automobiliu supratau vieną dalyką, kad tie, kas sako, kad elektromobiliai nuobodus, tai arba nėra jų vairavę, arba yra vairavę nepakankamai daug, arba tai daro dėl kažkokių kitų priežasčių, nes lygiai taip pat kaip 1,6 neturbininis benzinas gali būti nuobodus, o V10 pavyzdžiui būtų labai įdomus, tai lygiai taip pat ir Volkswagen E-Up gali būti nuobodus. O Jaguaras su elektros sukimo momentu 400 arklio galių ir 4 varomais ratais net labai nenuobodus, ko pasiekoja automobilis nuo 0 iki 100 įsibėgėja per maždaug 4,8 sekundės. Ir aš čia kalbu apie SUV-ą, su kuriuo vaikus vežat į mokyklą, kas yra mažų mažiausia labai įspūdinga. Ir Jaguaras įspūdingas ne tik kalbant apie trauką, bet ir apie valdymo savybės, prie kurio aišku prisideda ir žemai dugne esančios baterijos, bet tiek mieste posūkiuose, tiek užmiesčio vingiuotose keliukuose automobilis atrodo tiesiog yra prilipęs prie kelio, tai jeigu su tokiu modeliu užsidedat geras žieminės padangas, tai bus smagu žiemą, užsidėjus geras vasarinės, jisai turėtų neatlipti tiesiog nuo kelio. Ir iš tikrųjų prie kokybiško valdymo dar prisideda ir puikiai paskirstytas modelio svoris, nes būtent 50% tenka priekiniai daliai ir 50% tenka galiniai daliai. Na, o kas liečia komfortą, tai situacija nėra tokia gera. Automobilis turi tokio kietumo, standumo ir vėlgi tai lemia tiek baterijos esančios dugne, tiek ir pats automobilio geras valdymas, nes kad automobilis būtų ir komfortiškas, ir labai kokybiškai valdomas, tai jis ko gero turėtų kainuoti ne 100 000, kad tokia sėkmės formulė būtų. Šį kartą Jaguaras labiau orientuotas į valdymą negu į komfortą, bet nesupraskit manęs neteisingai, per šitą pasakojimo situaciją tikrai nėra tragiška, tiesiog nėra toks jausmas, kokio tikėtumės važiuodamas į Jaguarą. Aišku, didinant greitį išvažiavus į užmiestį, komforto lygis padidėja, važiuoklės darbas pagerėja, o jeigu patinka modelis išsibandžius, bet norit maksimalaus komforto, kiek tik tai įmanoma, tai reikėtų tokio modelio ieškoti su orine važiuokle. Aišku, reiktų nepamiršti ir tokio fakto, kad automobilis yra varomas 4 ratais, tai su juo kartais galima ir nuvažiuoti nuo asfalto. Rimtos bekelės su juo įveikti tikrai nepavyks, bet žvyrkelis ar vasarą važiuojant stovyklauti koks nors miško keliukas, tai tikrai turėtų būti įveikiamas. Kas liečia sąnaudas, tai šiuo metu man borto kompiuteris rodo 29,8. Tai sakykime 30 kWh 100 km. Skaičiuoti bus labai paprasta. Jeigu baterija 90 kWh, tai su 30 mes nuvažiuosim 300 km, kas prie -4 nėra toks jau ir blogas rezultatas. Ir žinot, atsiminiau, kad nepasakiau jums apie automobilio įkrovimą. Tai maksimaliai Jaguar I-Pace'as priema 100 kW krovimą. Vadinasi, radus tokią stotelę nuo 0 iki 100 jis pasikraus per maždaug 50 minučių, o tokių stotelių tiek viso Europoje, tiek Lietuvoje, tiek visam Pabaltijai jau yra pakankamai nemažai. Tuo tarpu, jeigu modelį krautume iš paprastos buitinės įkrovimo stotelės, kurią dažniausiai žmonės įsirenginėja namuose ir krauna 11 kW gale, tai toks modelis pasikrautų per 8, gal 8 su trupučiu valandos, bet turint omeny, kad būtent 8 valandas reikia miegoti, tai tas laiko tarpas atrodo pakankamai adekvatus. Na, kas liečia matomumą, priekį situacija neideali, nes šiek tiek storokis atramšiai, bet veidrodžiai gero dydžio, vidurinis veidrodis pakankamai aukštai, tai viską matau kaip ir neblogai. Gale situacija yra tragiška. Langas lenktas ir labai mažas, man trukdo tiek šoniniai atramšiai, kurių net pabaigos nesimato, tiek galinių sėdinių atlošai, kuriuos būtų galima nuleisti, bet ir nuleidus iki pat galo jie vis tiek šiek tiek trukdytų. Nu, žodžiu, patys turit suprasti, kad grožis reikalauja aukų, kėbulas šiek tiek kupė formos, tai šį kartą dėl to nukenčia galinis langas. Na, o kalbant apie garso izoliaciją, tai variklio nėra, jo negirdėsit, net sunku sakyti pigioji, nes čia nėra pigių elementų, bet bene vieno iš pigiausių komplektacijų langai jau yra dvigubi, tai vėjo šniokštimas kažkoks tai nesigirdi. Ko gero pagrindinis dalykas, kuris galėtų trukdyti, tai pigios ir kietos padangos, kurios tiesiog garsiai zyztų važiuojant didesniu greičiu. Bet šiaip, kas liečia garso izoliaciją, esu pakankamai patenkintas. Taigi, ar verta pirkti Jaguar I-Pace? Na, automobiliui gal ir trūksta šiek tiek komforto, bet jis praktiškas, nuostabiai valdomas ir turi gerą vieną įkrovą nuvažiavimo atstumą, todėl mano galva tai yra vienas iš geriausių elektrinių SUV tipo automobilių pasirinkimų rinkui ir bene geriausia, ką šiandien siūlo Jaguar. Todėl sakau, verta, nuvažiuokit ir pabandykit. O aš atsisveikinu, nesušalkit, pasubscribinkit mus ir palaikinkit video. Iki.